Nardyk internete kaip žuvis. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas. Tik 8,50 € per mėnesį ir 100 megabitų visiems į visus tinklus. Baltikum. Vasario 5-osios ketvirtadienio laidoje matysite. Vasario 5-oji šventos Agotos duonos diena. Kėdainių miesto seniūnyje visame mieste pjauna ir geni pažeistus pavojų žmonėms keliančius medžius. Jau ketvirtą kartą organizuojami metų moterų rinkimai. Vasario 5 dieną nuo seno lietuviai garbino ugnies deivę Gabiją ir kasdienį maistą duoną. Atėjus krikščionybei senoji lietuvių šventė sutapatinta su šventosios Agotos varduvėmis. Duona šią dieną pradėta šventinti bažnyčiose. Taip, šiandien yra šventos mergelės kankinės Agotos šventė, o pagal tradiciją, pagal padavimą šventoji Agota yra saugotoja nuo gaisrų ir visų kitų nelaimių. Mergaitė, kuri yra gimusi Sicilijoje, Katanijoje, Italijoje, ugnikalnis šalia Etnos yra, šalia jos tėviškės ir dažnai įsiverždavo ir ugnikalnis ir žmonės kreipdavosi į tą jaunąją šventąją, kad jinai pagelbėtų bėdoje. Ir įsiveržus ugnikalniui Etnai tuo metu labai įsiliejo ir žmonės be galo tada puolė garbinti ją, melstis ją, prašydami, kad miestą išgelbėtų. Kokiom jėgom beveikiant, ugnis sustojo prie miesto sienos. Tai mes tikimės ir padavimu tikime, kad tai yra šventos Agotos išmastas dalykas. Jinai buvo kilmingos ir turtingos šeimos mergina ir ją įsimylėjo tuo laiku konsulas Quintinius, bet jisai buvo pagonis ir jinai nesutiko už jo tekėti. Akla meilė privedė prie aklos neapykantos ir jisai įsakė ją nužudyti ir jinai buvo deginta lietai ant kaitrios ugnies. Ir nuo to laiko ji yra saugotoja nuo gaisrų ir kitų visų nelaimių. Šventos Agotos dieną žmonės skuba į bažnyčią, norėdami parsinešti namo pašventintos duonelės ir vandens, kurie turi saugoti nuo gaisrų. Anksčiau motinos išleisdamos sūnus į kariuomenę, į drabužius įsiūdavo duonos gabalėlį, tikėdamos, kad sūnų aplenks kulka. Šiandien dažnas vairuotojas šventos Agotos duonos vežiojasi savo automobilyje, o turistas įsimeta į kelioninį krepšį, kad nelaimės kelyje aplenktų. Tai pirmiausia, turbūt yra nuo gaisro nelaimės, vanduo, o duona yra nuo visų nelaimių, tai yra mūsų pasidžiavimas ir džiaugsmas. Ir kiekvienas gabalėlį duonos ar vandens laiko namuose, o jeigu automobilį turite, tai manau, kad geriausia ir patogiausia yra duonos gabalėlį laikyti, kad apsaugotų ne tik nuo gaisro, bet ir kitų visų nelaimių. Kėdainių miesto seniūnyje visame mieste pjauna ir geni pažeistus pavojų žmonėms keliančius medžius. Pjovimo darbai atliekami tokių medžių, kurie kelia arba pavojų žmonėm, arba, sakykime, transporto priemonėm, arba gali gadinti pastatus per arti. Auga ant komunikacijų, kažkada žmonės sodindami nepagalvoja, kad tas mažas medelis užauks ir jo šaknis prasiskverbs į vamzdynus, tokius medžius šalinam. Toliau būna, kad prie daugiabučių temdo langus, kambarius, apšvietimas sumažėja, tai yra higienos normos, kiek koks turi būti apšvietimas, tokius medžius prisieina pašalinti. Šiaip tvarka yra tokia, kad, sakykime, arba daugiabučio namo bendrijos pirmininkas kreipiasi dėl probleminių želdinių, arba administruojantis, administratorius daugiabučio namo kreipiasi, tie prašymai yra priimami, persiunčiami į komisiją, kur yra savivaldybėje sudaryta. Ten yra specialistas želdinių priežiūrai, yra aplinkos apsaugos agentūros atstovai ir jie nusprendžia, ką su tais želdiniais daryti, ar jį užtenka genėti, ar jį reikia pašalinti. Praėjusiais metais buvo gauta seniūnija gavus 159 prašymus ir pagal juos buvo išduoti leidimai vienokiems ar kitokiems darbams. Jeigu medis pavojingas, tai tie darbai yra jo pašalinimą atliekami iš karto, kad nelaukiant, kol atsitiks kažkokia tai nelaimė,
O genėjimas, nes kažkur tai pusė tų leidimų yra medžių genėjimas, tai mes jos genėjimus vykdome būtent žiemos metu, tada, kada dar medžiai, nu, neprasidėjus vegetacija, kol jie nesusprogo. Ir nu, šiuo metu jau dabar apie 2/3 tų želdinių tvarkymo darbų yra atlikta. Ir nu, dar mėnesį laiką ir mes jos turėtumėm pabaigti. Medžius pjauna seniūnijos darbuotojų 2 brigados. Seniūnija turi bokštelį, turi specialistus tam darbui apmokytus ir paruoštus. Ir skaitom, kad taip yra taupomas truputį lėšas, nes samdyti kažkokią tai firmą, kurie užsiimtų jų pašalinimu, tai yra labai brangus darbai, priklauso nuo medžio skersmens, nu, jau ten eitų jau 10 eurų. Medžių genėjimas, pjovimas dažnai atliekamas gyventojų prašymu. Tačiau atsiranda ir tokių, kuriems nepatinka, kad medžiai naikinami. Išimta tai būna keli, kurie galbūt nesupranta pavojingumo medžio arba tos sudėtingos situacijos. O šiaip tai būna, dažniausiai vis jaunamas būna susiderinęs ir gyventojų pritarimas būna gautas ir pirmininkas pateikia tik tai prašymą. Medžiai ne tik kertami, bet ir planuojami nauji želdynai, kur bus sodinami jauni medeliai. Yra toksai prie savivaldybės administracijos, ten yra toksai fondas želdinių atstatymai, sodinimai. Sakykime, jeigu kažkas tai pageidauja nukirst medį ir jisai pagal nustatytą tvarką negali būti pašalinamas, tada yra nustatoma jo vertė reali. Ir jeigu tas asmo, kuris kreipiasi dėl to medžio pašalinimo, sutinka tą vertę medžio sumokėti, tada tie pinigai keliauja į apželdinimo fondą ir paskui metų pabaigą, kai jau susirenka truputį daugiau lėšų, yra sprendžiama, kur kokį medį pasadinti. Nu, artimiausi planai yra tai numatyta Liepolėjos ten žalios zonos apsodinimas, tai yra ne nuo gyvenamųjų namų, o kitoj pusėje gatvės, ten kur nu, dabar gan nekoks vaizdas, bet tikimės, kad artimiausiu metu ten mums pavyks pasodinti normalius medelius ir padaryti patrauklį žalią zoną. Kėdainių kultūros centras jau 4 kartą organizuojantis Kėdainių krašto metų moterų rinkimus kviečia rinkti metų moteris 2014. Šiemet yra 5 nominacijos, taigi sumažėjo 2 nominacijom. Tiesiog todėl, kad galbūt mes tiesiog parodė, kad į kai kurias nominacijas pretendenčių kaipo ir nelabai yra. Taigi pirmoji nominacija tai yra metų mama. Tai iš tikrųjų šalia žmonių vertų mamos nominacijos tikrai yra ir mes kviečiame siūlyti tas mamas, kurios užaugino ir dorai kultūringai išauklėjo ir auklėjo savo daugiau nei 3 vaikus arba už nepriekaištingą kasdieninę savo vaiko su negale priežiūrą. Taip pat kita nominacija metų altruistė. Tai už neatlygintiną darbą ir labdaringą veiklą. Tikrai tokių moterų irgi labai daug yra šalia mūsų. Metų specialistė už profesionalumą, novatoriškumą, pareigingumą, darbštumą ir laimėjimus savo profesinėje srityje. Pirmą kartą nominacija metų visuomenininkė. Tai manome, kad yra tokios moterys, kurios savo visuomeninę veiklą, politinę veiklą, savo ryštų, drąsą gali iš tikrųjų būti pavyzdys kitoms moterims ir tikrai verta tai pagerbti. Ir lieka ta pati nominacija, tik jinai truputėlį prasiplėčia, tai metų atradimas už įgyvendintą originalų sumanimą mokslo, verslo, sporto, kūrybos ar kitoje srityje ir jo pristatymą visuomeniai už visuomenės pastebėtą neįlinį gebėjimą. Primename, kad ankstesniais metais jau išrinktos Kėdainių krašto metų moterys ir šio renginio organizatorės rinkimuose dalyvauti negali. O jau apdovanotos ne 21 moteris. Kaip gali žmogus iš tikrųjų pasiūlyti? Tai reikia rašyti motyvacijas. Iki vasario 19 dienos mes jų laukiame. Motyvaciją galima atsiųsti nurodytų elektroniniu paštu arba tiesiog laišku
yra nurodytas adresas, arba tai galima padaryti parašius ir atnešus į kultūros centrą ir tiesiog palikus kasoje. Labai svarbu motivacijoje yra nurodyti, kodėl ta pretendentė verta tapti savo nominacijų nugalėtoje. Ir kuo motivacija yra aiškesnė, kuo yra tiesiog tokia, na gal ir išsamesnė, tuo bus lengviau ir žiūrovam, ir tuo pačiu komisijai išrinkti pačias geriausias moteris. Naujovė yra ta, kad mes šiemet, kada prasidės balsavimas, nereikės rinkti parašų. Tiesiog taip jau pasiklausius atgarsių ir mum patiem, na jau vis tiek ketvirtą kartą organizuojam tą renginį, taip jau supratom, kad tie parašai iš tikrųjų galbūt įneša truputį neskaidrumo, sukelia sumaišties, tad visa mūsų Kėdainių krašto bendruomenė galės balsuoti tokiu būdu. Jie galės skambinti dviem telefonais, tai mobiliuoju ir laidiniu, ir taip pat tai galės padaryti elektroniniu paštu, ir taip pat rinkos aikštės laikraštyje ras anketą ir ten galės pažymėti savo norimas kandidates ir tuo pačiu iškirpę atnešti ir palikti mūsų kultūros centre. Koncertinėje programoje tikrai jau žinome, kad dalyvaus grupė džentelmenai Kėdainių visoms moterims, ir manome, kad tokia intriga turėtų būti ir kėdainiečiai vyrai džentelmenai, bet ką jie veiks ir ką jie darys, tiesiog palikime tai ateičiai. Avinėlis pasipurtė, pribirėjo dovanų. Juk dabar Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik 14,50 €. Baltikum, kai reikia dovanų. Kinas Kėdainių kultūros centre. Vasario 7 dieną, 14 val. Aukso žirgas, įgarsintas lietuviškai. Bilieto kaina 2 €. Vasario 7 dieną, 17 val. Komedijos Kaip pavogti žmoną režisieriaus Donato Ulvido filmas Šventa karvė. Bilieto kaina 3 €. Vasario 19, 12 ir 15 valandomis Paskalio Plisono filmas Pakeliui į mokyklą. Bilieto kaina 1 €. Vasario 15 sekmadienį Kėdainiuose 14 val. Kultūros centre Nematomas frontas. Kas negina laisvės, tas nevertas jos. Kinofilmas visai šeimai. Vasario 16 Lietuvos valstybės atkūrimo diena. 12 val. Šventų mišių auka už Lietuvos valstybę Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje. Po mišių gėlių padėjimas prie Kėdainių miesto paminklų kovotojams už Lietuvos laisvę. 14 val. Kėdainių kultūros centre šventė Mes esam Lietuvos. Koncertas dalyvaus Kauno miesto tautinio meno ansamblio Ratelinis meno vadovė Margarita Tomkevičiūtė. Veiks fotografijų paroda Atgimusios Lietuvos paminklai iš Kėdainių krašto muziejaus fondų. Po koncerto prie Kėdainių kultūros centro užgavėnių veltinis. Persirengėlių sveikinimas, laužas, vaišės ir linksmybės. Vasario 26, 18 val. Kėdainių kultūros centre Kėdainių senamiesčio choras ir Arnas Švilpauskas. Koncerte Arvido Vilčinsko Jonavos choro pristatymas. Bilieto kaina 4 €. Kovo 14 dieną 16 val. Kėdainių kultūros centre Vytauto Šiškausko koncertas. Koncerto vedėjas Arijus Ivaškevičius. Bilietų kainos nuo 8 €. Vasario 6-ąją 16 val. Daugiakultūrėme centre atidaroma Vilniaus dailės akademijos Kauno fakulteto vizualaus meno katedros studentų darbų paroda. Vasario 12-ąją 9 val. Daugiakultūrėme centre paskaita Informacijos talpinimas viešojoje erdvėje, propagandinė informacija žiniasklaidoje,
pranešė Lietuvos kariuomenės strateginių komunikacijų departamento atstovai Viršila Tomas Čeponis ir istorikas Karolis Zikaras.